kurį laiką, 3,5 berods metų, gal šiek tiek daugiau gyvenau Londone, dažiau sienas, ten šiukšlės visokias rankiau. Nu. Žodžiu, tai labai džiaugiuosi už tą laikotarpį ir aš sutaupęs 200 svarų išvažiavau iš Anglijos, nes negalėjau pakest, kas ten dėjusios. Manim aš būdavo dirbu 5 dienas, o po to savaitgalį aš geriu. Ir aš supratau, kad viskas, aš jau kažkokiam stiklainį randuosiu. Reikia. Bet tai normalus toksai daugelio iš tikrųjų gyvenimas toks ir buvo. Bet sakot, sutaupėt 200, tai ne taip jau daug. Aš turiu omeny, kad aš tiesiog bėgau iš ten. Aš supratau, kad viskas, aš dabar važiuoju į Lietuvą, nesvarbu, kiek aš turiu pinigų kišenį, ir aš važiuoju dirbti su muzika. Aš nežinau, man ir tokia mintis kilo. Aš supratau, kad aš jau daugiau nebegaliu, nes aš būdavau dažau sienas ir aš pradedu dainuot kažką ten. Kažkas jau pradėjo virt, kad aš supratau, kad viskas, dink iš čia ir daryk, ką reikia daryti, ką tu nori daryti. Aš niekad savęs ne eksponavau kaip Saulius iš Londono. Aš visą laiką, nes man tai gėda. Aš kažkaip sugebu žiūrėti tai natūraliai. Aš sugebu atskirt, kad tai buvo priverstinis gyvenimo laikotarpis, o ne būsimam gyvenimo laikotarpiu taškai. Wow, aš grįžau iš Londono, žiūrėk. Dabar ant šito aš pasistatęs ir kilsiu dar aukščiau. Taip, man čia yra šlykštų, iš tikrųjų, nes aš manau, kad, nu, baik bairius. Aš kiekvienam žmogui galėčiau, kuris taip pat eksponuoja save, aš galėčiau tai pasakyti, nes tai yra juokinga, tai baigsis šitas hype'as visas, anksčiau ir vėliau.